Sveiki, aš esu Edvinas, esu vienas iš motokrosų teisėjų. Dažniausiai stoviu starto finišo pozicijoje arba laukimo zonos pozicijoje. Taigi mano pagrindinis darbas yra starto pozicija, kai duodame startą varžybų dalyviam. Tai antras mano darbas su šia vėliava duoti finišą varžybų dalyviam. Pirmoji pozicija yra stacionari geltona vėliava, kuri naudojama įspėti sportininkus, kad trasoje yra kliūtis, kurią galimai reikės apvažiuoti. Per šią vėliavą trasos dalyviai gali lenkti ir gali gerinti savo pozicijas. Toliau naudojama vėliava mojuojančioje pozicijoje. Reikia mojuoti dideliu aštuonetu. Šis ženklas nurodo, kad trasoje yra daug didesnė kliūtis, kur galimai reikės dalyviams sustoti, prilėtinti greitį, negalima atlikti šuolių bei pagerinti savo pozicijų. Sekanti vėliava yra medicininės pagalbos vėliava. Ji yra irgi mojuojama dideliu aštuonetu. Perspėti dalyvius, kad trasoje yra medicininis personalas, kuris suteikia pagalbą nukritusiam sportininkui. Taip pat ši vėliava yra mojuojama, kai reikia perspėti medicininį personalą, kad reikia atvažiuoti ir suteikti pirmąją pagalbą. Taip pat mes naudojame mėlyną vėliavą, taip pat mojuojame aštuonetą poziciją ir perspėjame lėčiau važiuojantį dalyvį, kad jis bus lenkiamas ratu. Dalyvis privalo važiuoti savo pozicijoje, nekeičiant trajektorijos, kad nemaišytų greičiau važiuojančiam sportininkui. Taip pat turime raudoną vėliavą, kurią gali naudotis tik vyr teisėjas. Ji mojuojama, taip pat aštuoneto principu, kai reikia sustabdyti varžybas, kai mes trūkstame medicininio personalo ar koks rimtesnis įvykis, kai negalime tęsti varžybų. Labai svarbu, kad trasos teisėjai geltoną vėliavą visada laikytų rankose, neišskleista ir visada pasiruošus, kad galėtų kuo greičiau įvykus incidentui ją panaudoti. Dar svarbu paminėti, kad trasos teisėjai su savimi visada turėtų buteliuką vandens, kažko užkasti, lietpaltį nuo lietaus arba skėtį ir kremą nuo saulės. Todėl visus kviečiu prisijungti prie Lietuvos motociklų sporto federacijos komandos, kaip trasos teisėjais ar savanoriais, tai pamatyti motociklų sportą iš arčiau.